Labą dieną, gerbiami svečiai. Stebinti šiandien darbą Lietuvoje baigusios Tarptautinio valiutos fondo misijos spaudos konferenciją. Komentarą žiniasklaidai pateiks Tarptautinio valiutos fondo misijos vadovas Lietuvai Borja Gracija. Vėliau jūsų klausimus taip pat atsakys finansų ministrė Gintarė Skaistė ir Lietuvos banko valdybos pirmininkas Gediminas Šimkus. Taigi kviečiu pasisakyti Borja Gracija. Thank you very much. Let me make a very short statement. The Lithuanian economy has weathered multiple shocks over the last few years, including the pandemic and the shock on energy prices last year after Russia's invasion of Ukraine, with remarkable resilience. Labai ačiū. Aš noriu pareikšti trumpą pareiškimą. Taigi, pastaraisiais metais Lietuvos ekonomika atlaikė daugybę sukrėtimų, įskaitant pandemiją, taip pat energetikos kainų krizę, kurią sukėlė Rusijos invazija į Ukrainą. However, high inflation, rising interest rates and weak external demand have caught up with the economy and have resulted in a contraction this year, especially starting in late last year and accelerated in the first half of this year. Tačiau dėl infliacijos, aukštų palūkanų normų ir kitų priežasčių, ekonomika ėmė trauktis ir pagrindinis traukimas buvo pastebėtas praėjusių metų pabaigoje ir šių metų pradžioje. With inflation coming down and now below the growth in nominal wages, we expect consumption to recover in the second half of the year. And by the end of the year, also a stronger external demand will help the economy recover late last year and into next year. Tačiau infliacijai mažėjant ir jau sumažėjus žemiau nominalaus algų augimo, manome, kad vartojimas atsigaus, ypač antroje pusėje, na ir metų pabaigoje išorinė paklausa turėtų jau išaugti pakankamai smarkiai, kad ekonomika atsigautų. We see persistently higher inflation than in the euro area, higher than what would be the case by the convergence process, as the biggest risk the Lithuanian economy faces, because it would reduce the competitiveness of Lithuanian firms abroad and potentially slow down convergence, income convergence. This is the risk. This we are not projecting or expecting this in our central scenario. Tačiau matome, kad infliacija Lietuvoje nuolatos laikėsi didesnė negu eurozonoje, negu kitose eurozono šalyse, ir tai neigiamai atsiliepė konvergencijos procesui. Na ir tai matome kaip didžiausią riziką Lietuvos įmonių konkurencingumui palyginti su užsienio įmonėmis. With monetary conditions that are tightening by the European Central Bank tightening stance, we think that will help bring inflation down, but unfortunately this stance remains too loose for Lithuania specifically, and therefore the fiscal policy has a role to play also in helping bring down inflationary pressures. Pinigų politikos priemonės Europos banko lygmeniu yra griežtinamos ir tai padeda šiek tiek suvaldyti infliaciją, tačiau matome, kad šios priemonės Lietuvai vis dar yra per laisvos, nepakankamai griežtos, todėl vietinė fiskalinė politika taip pat turi atlikti savo darbą siekiant suvaldyti infliaciją. In this connection, the plans by the government made in the stability program to save revenue over performance if it materializes, and to not spend or discontinue energy subsidies now that energy prices have come down is the right decision. Todėl manome, kad vyriausybės planai vadinamoje stabilumo programoje sutaupyti pajamų ir neišleisti per daug siekiant subsidijuoti energetikos kainą, manome, kad tai yra geras vyriausybės priimtas sprendimas. So in broad terms, we think short-term policies should aim at preserving macroeconomic and macrofinancial stability. Taigi manome, kad trumpalaikėje perspektyvoje turi būti siekta išlaikyti makroekonominį ir makrofinansinį stabilumą. But it's also important to keep an eye on the longer term policies to maintain, to support the successful convergence process that Lithuania has been experiencing over the years, and in particular to emphasize reforms, structural reforms,
particularly in the area of education and healthcare. Some of those are ongoing, and we hope that they materialize. Bet labai svarbu nepamiršti ir ilgalaikės perspektyvos, kad ir toliau konvergencijos procesas vyktų sėkmingai, kaip Lietuvoje tai buvo pastebima pastaruosius keletą metų. Na ir taip pat labai svarbu pabrėžti struktūrinių reformų svarbą, ypač tokiuose sektoriuose, kaip pavyzdžiui, sveikatos apsaugos sektorius. Tai yra dar viena labai svarbi dedamoji. Thank you. Ačiū. Ačiū iš pristatymą. Ar turėtumėte klausimų? Taip, Giedrius Gaidamavičius, naujienų agentūra BNS. Kokios matomos Lietuvos ekonomikos perspektyvos, aš kalbu, na, ir apie infliaciją, ir apie dabar matom defliacinius procesus, taip pat koks prognozuojamas bendro vidaus produkto rodiklis, taip pat pastaraisiais mėnesiais matomas eksporto nuosmukis, kokios čia matomos perspektyvos? So I already hinted at our view on the economy. So the economy came into last year before or the end, the Russia's invasion of Ukraine, a very strong cyclical position. And eventually that supported economic activity well into last year until the end of the year, where all these factors I mentioned before, high inflation, higher interest rates, and weak external demand finally materializing weaker activity. Tai jau keletą minėjau dalykų, kad ekonomika iki Rusijos invazijos į Ukrainą pradžios laikėsi tikrai labai stipriai, buvo labai stiprus cikliniai procesai, na ir šie poveikiai buvo regimi iki pat praėjusių metų pabaigos, tačiau vėliau išoriniai veiksniai, tokie kaip jau mano minėta infliacija, didelės palūkanų normos, taip pat maža išorinė paklausa, lėmė, kad visgi ekonomika sulėtėjo ir metų pabaigoje buvo pastebėtas šioks toks nuosmukis. So we think the first half of the year, and we have data for the first quarter that confirms this, is going to be weak. The recovery will happen in coordination with the rest of Europe in the second half of the year. And the weakening includes the labor market, although it's proven more resilient than economic activity overall. Taigi, duomenys, kurios turime iš pirmosios šių metų pusės, rodo, kad ekonomika silpnėja ir viena iš sričių, kuri silpnėja, yra darbo rinka. Nors jinai pasirodė atsparesnė nei kiekvienos kitos rytys, tačiau, kaip ir prognozuojama likusiai Europai, ekonomika turėtų atsigauti antroje šių metų pusėje. In our view, it is likely that consumption will recover before manufacturing production, and also the economy will be supported by an increase in investment, particularly public investment supported by European funds, structural and RRF funds. Tikėtina, kad vartojimas atsigaus greičiau negu gamybos sektorius ir taip pat prie ekonomikos atsigavimo prisidės išaugusios investicijos, ypač viešosios investicijos ateinančios iš ES šaltinių, pavyzdžiui, RRF priemonės. So we expect an economic contraction this year on average of around -1.4, with inflation between, on average again, between 9 and 10, but inflation is coming down significantly and it should continue that process over the next few months. Taigi kol kas mūsų skaičiavimais ekonomikos susitraukimas turėtų siekti apie 1,4%, tai yra minus tokį skaičių, o infliacija turėtų išsilaikyti ties maždaug 9-10%, bet kol kas prognozės rodo, kad bent jau artėjančiais mėnesiais infliacija turėtų labai smarkiai sulėtėti. And next year inflation will continue to come down, we expect. And the recovery will, growth will be on average between 2.5 and 3, we expect also. Ir kaip manoma, kitais metais infliacija ir toliau lėtės, na, o atsigavimas ekonomikos turėtų siekti apie 2,5-3% augimą. Kaip Tarptautinė valiutos fondo misija įvertino šiuo metu Seimui pateiktą mokesčių reformą, konkrečiai nekilnojamo turto mokesčius, gyventojų pajamų apmokestinimo pokyčius? On the tax reform, we welcome the approval of the excise taxes package that has a dual objective of generating revenue over time, but also has a CO2 component introduced in the scheme that will also help the green transition and
and move in the direction of achieving the country's goal for a reduction of emissions. The other part of the package goes in the direction that we have been recommending for a while now. Taip, tai kalbant apie mokesčių reformą, mes vertiname palankiai šį akcizo mokestį, kuris turi du tikslus. Vieną vertus padidinti įplaukas, tačiau taip pat turi ir vadinamąjį CO2 komponentą, kuris prisidės teigiamai prie žaliosios pertvarkos ir padės pasiekti šalies tikslus mažinant anglies emisijas. Na ir šia kryptimi mes šaliai rekomendavome eiti jau ganėtinai ilgą laiką. And in broad terms, our recommendation has been that the tax system in Lithuania relies over too much on labor taxation and it should move away from that into capital, wealth and environmental taxes. And this package moves in that direction. Na ir kalbant plačiaja prasme, Lietuvos mokesčių sistema yra per daug orientuota į darbo jėgos apmokestinimą, o mes manome, kad reikėtų daug labiau orientuotis į kapitalo, aplinkos apsaugos srities apmokestinimą, taip pat turto apmokestinimą, ir manome, kad šis paketas būtent ir juda tą linkmę. Dėkojame už klausimus, dėkojame dalyvavusiems visiems ir šiandien spaudos konferenciją baigime. Geros dienos.